tai žinai, kas yra paleist, toli, naus, dar, kitai žuvytės. Va, yra jungtukas paleist. O jungtukas tai visada jungia arba kitas įsitikimą. Nes čia irgi gali būti, kad įsimt tą naktas lietuvių kalboj lengviau Kaip galima paaiškinti? O tai kaip tu pasakysi? O tai tiesiog, kad komplimentas yra dirbti. Ai, nu tai komplementas yra dirbti, ir kodėl tai va. Jie pasakymas paaiškinti. Nes tu gali iškai klausimą, žino ką, kad tai nelegalu. Нет. Tai žinot, pasiversti.